gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas. Vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas nuveiksi daugiau. Ar jūs jaučiat, kaip cenzūra vis labiau ir labiau veržia kilpas? Nu, laisvamaniams, laisvai reiškintiems savo nuomonę. Nejaučiat? Nu, tai vat, YouTube'o dabar politika ta naujausia pravedinėjama, kur visiems įspėjimus siuntinėja. Tai aš kaip suprantu, dabar negalima bus net rodyt kadre kieno nors feiso be to leidimo, ne? Ar kaip čia? Ir jeigu papuls koks nors vat, trečiam ar penktam plane ten, sakykime, reportažą darant kokio nors veikėjo ten anfas ir kas nors pasiskus, nu, jo vardu. Tai ką dabar, tokį vaizdainį blokuos YouTube'as, ar kaip? Tokie visai nekeisti dalykai dedas. Nu, perspektyvai nesunku prognozuot, kas po to laukia. Taigi, mislijų gal reikėtų rimtai jau pereiti į kitą kokią nors platformą viešinimo. Gal padarysiu Telegram kanalą, jeigu kam įdomus tie mano vaizdainiai. Sekit informaciją. Įdėsiu kada nors tą nuorodą, jeigu jau visai YouTube'as užsilankstys, kad, kaip sakant, palaikytumėm kontaktą. Tai dėko tokie pastebėjimai. Neva tai rytinis poravimasis. Sakyčiau, čia grupinis jau, ne poravimasis.